Gerbėjai Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks penktadienį kovo 12 dieną. Viešpaties Marfono lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Gerbėjai Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gonit ar kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačių giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimų uolai, dėkodami eikim į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėje, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kietai širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasi toj kartą man buvo, tariau, tie žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl iš rūšį prisiekiau. Jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielos sutemas. Šviesa dorybė te sugrįš, nes žemė dieną gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdims suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkyčia. Padėk atgailaujantiems iškes visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonė ją atnaujinti, jį naują giesmę gėdame. Amen. Tik tau aš nusidėjau viešpatė, pasigailėk manęs. Tik tai tau aš nusidėjau viešpatė, pasigailėk manęs. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo, sunaikink maištingus mano darbus. Nuplauk mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu, nuolat man prieš akis mano nuodėmė. Tau esu nusidėjęs, dariau ką laikėtų piktybę. Todėl įkaltinė mane tu teisingai ir teisingai teisme pasmerksi. Iš tikro su kalte esu užgimęs, mano motina, su nuodėme mane pradėjo. Tu trokšti tiesos ir nuoširdumo, tad širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane į zopų ir būsiu tyras, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leis man išgirsti džiaugsmą ir linksmybę žinę, kalai, kuriuos išvarkinate, pradžiunga. Nugrėžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, Dieve, manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Nesustumk manęs nuo savojo veido, neatimk savo dvasą iš šventosios. Išganimo džiaugsmą man vėl sugražinki, dvasio sulumas mane te palaiko. Vesiu maištautojus į tavo kelią, nusidėjėlius pas tave sugražinsiu. Iš kraujo kalties mane išlaisvinki, Dieve, mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus konėsis. Viešpatie atverk mano lūpas ir mano burna skelbs tavo šlovę. Juk džiaugsmą tau teikia ne aukos, deginamosios aukos, jeigu ją atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievo tikrai auka tai širdies sugrūdus atsiras gilavinčias, Dieve, tu juk neatstumsi.
Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, te bus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau pateiktysios aukos, deginamosios atnašos ir deginamosios aukos, ant tavo aukuro jaučius tada atnašausim. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius amen. Tik tai tau nusidėjau, Viešpatie, pasigailėk manęs. Išpažįstame Viešpatie savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Išpažįstame Viešpatie savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Ašarom mano akis prestrūva, naktį ir dieną te nepaliauja. Nes baisus nuniokojimas ir nepagydamos žaizdos, nukankino mergelę, dukra, manoje tau, tauta. Išeinu į laukus, štai kritę nuo kalavijo, atinu į miestą, štai alpstantis iš bado. Net pranašas ir kunigas klajoja po kraštą, sutrikę nežino, ką daryti. Argi tu visiškai atmeti Judą, ar bjaurus tau tapo Zionas? Neugi mus taip pribloškiai, kad mes jau nepagysim. Tikėjomės taikos, o aplink tik sumišimas, laukiame išganimo ir štai vien baisybės. Išpažįstame Viešpatį savo nedorumą ir tėvų nusikaltimą, nes tikrai tau nusidėjom. Dėl savojo vardo tu mūsų neatmeski, nepadaryk negarbės šlovingam savo sostui. Atmink savo sandorą su mumis sudarytą ir jos nenutrauki. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Išpažįstame Viešpatį savo nedorumą, nes tikrai tau nusidėjom. Viešpats yra Dievas, mes jų tauta ir jo kaiminės avys. Viešpats yra Dievas, mes jo tauta ir jo kaiminės avys. Džiaugsmu klegėkite visos šalys, tarnaukite Viešpačiui linksmus, artinkitės prie jo su džiaugsminga giesme. Atminkite, Viešpats yra Dievas, jis mūsų sukūrė, mes jam priklausom, mes jo tauta ir jo kaiminės avys. Pro vartus dėkodami ženkit, jo kiemus su šlovinimo giesme. Dėkuokite jam, šlovinkite jo vardą, nes geras mūsų Viešpats, amžina jo meilė, per kartų kartas jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžia, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats yra Dievas, nes jo tauta ir jo kaimenės avys. Per savo kančią mano tarnas nuteisins daugelį, prisims jų bausmę už kaltes, aš duosiu jam dalę tarp didžiūnų, su galiūnant grobių dalysis, nes jis save atidavė mirčiai ir buvo priskirtas prie nusidėlių, jis prisėmė daugelio nuodėmės ir užsistojo už nusidėlius. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Mokytojau, koks įstatymas yra didžiausias įstatyme? Jėzus atsakė, mylėk Viešpatį savo Dievą visą širdimi. Mokytojau, koks įsakymas yra didžiausias įstatyme? Jėzus atsakė, mylėk Viešpatį savo Dievą visą širdimi. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtą mums galingą, savo tarną Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotims iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu vaikeliai būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes esi pirmą Viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Mokytojau, koks įsakymas yra didžiausias įstatyme? Jėzus atsakė, mylėk Viešpatį savo Dievą visą širdimi.
Dėkokime viešpačiui Kristui, kuris savo mirtimi ant kryžiaus suteikė mums gyvenimą ir jo prašykime, savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Mūsų mokytojų ir gelbėtojų, tu savo žodžiu atskleidi Dievo planą, o kančia padarė mus naujais žmonėmis, saugok mus, kad vėl nenusidėtume. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Skatink mus šiomis dienomis atsisakyti kūno maisto ir padėti vargstantiems mūsų broliams ir seserims. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Mokyk mus šią gavėnios dieną priimti kaip tavo dovaną ir ją tau paukoti gailestingumo darbais. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Apvaldyk maištingą mūsų sielą ir suteik mums kilnumo. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Savo mirtimi dovanok mums gyvenimą, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gerasis Dieve, pripildyk mūsų širdį savo malonės, sulaikyk mus nuo žmogiškųjų paklydimų, padėk tvirtai laikytis tavo įsakymų, prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas atėjom ir šventąją dvasę, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mūsų te palaimina, te saugona visokią blogą ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.